O ko išmokote iš žirgų? Iš to bendravimo su žirgais. Juk jie protingi, tiesa? Taip. Na, nėra labai protingi. Tiesiog nešioja žmonės savo ant nugaros. Bet žirgai iš tiesų man labai svarbus. Vėliau dalyvavau ir nacionalinėse žirgų rungtyse, lenktynėse su kliūtimis. Tad neskaitant moterų, žirgai visą laiką buvo mano gyvenimo aistra. Neskaitant moterų. Pakalbėkime tada apie aistrą moterims. Ką atsimenate iš savo jaunystės? Kokios vyko istorijos? Manau, kad moterys, kai esi jaunas, tai buvo 60-metis, visai kiti laikai. Mes jaunimas, kiek pamenu, vasaras leisdavome pajūryje, Jezole prie Venecijos. Ten ir vyko ta moterų medžioklė. Mat, susipažinti ten buvo lengviausia.